Po kiekvienos gausios liūties sostinėje gyvenimas būna paralyžiuotas. Ilgai savaitgalį Vilniuje prapliupusi smarki liūtis sutrikdė įprastą transporto eismą, o kai kurie miestiečiai buvo įkalinti tiesiog autobusuose. Miesto valdžia tikina, kad nei lėšų, nei būtinybės pakeisti visus vandens nuotekų vamzdynus nėra. Nuo tokios gausios liūtis per metus būna vos kelis kartus. Vilnius gausiam kritulių kiekiui nėra pasiruošęs. Joninių išvakarėse sostinėje prapliupusi smarki liūtis užtvindė didžiulę sostinės dalį bei sutrikdė įprastą gyvenimo ritmą. Dėl gatvėmis pliaupiančio vandens buvo visiškai paralyžiuotas ir transporto eismas. Po daugiau nei pusvalandį trukusios ypač smarkios liūties gatvėmis žliaugiantis vanduo buvo pakilęs iki pat automobilių žibintų, veržėsi į pastatų rūsius, užpylė parduotuves, kavines. Pasak savivaldybės įmonės Vilniaus troleibusų generalinio direktoriaus, policijos troleibusai daugiau nei valandą buvo įkalinti miesto gatvėse. 53 troleibusai stovėjo, paskui dar kai kurie vėlavo jau po to, kai jau neseko vanduo. Bet problema čia buvo ne tai, kad užkimšė kur nors kanalizacija būtų buvo, paprasčiausiai tiek daug vandens, kai jis nors ir bėgo į tas liukus, bet nespėjo sugerti su. Anot sostinės gatvės prižiūrinčios bendrovės Grinda vadovo, tą vakarą per 15 minučių lietaus iškrito, kiek paprastai iškrenta per 7 paras. Bet nenuostabu, kad pasenusi lietaus kanalizacija bei šienų, šiukšlėmis bei smėliu užneštos vandens nutekėjimo angos nespėjo surinkti per trumpą laiką iškritusių gausių kritulių. O pakeisti vandens nutekėjimo angas mieste beveik neįmanoma. Miesto viduryje yra nerealu dabar iškasti, mūsų lietaus nuotekų tinklai yra visi savitakiniai be siurblinių, reiškia, jie yra gilyje. 6, 8, 5 metrai gilyje miesto viduryje iškasti yra nerealu, kad šitis tuos platvamdžius. Aišku, ir plus miesto urbanizavimas, teritorijų užstatymas auga, reiškia, didėja plotai toj pačiai vietovei, nuo kurių susirenka vanduo į visus tinklus. Sostinės savivaldybės miesto ūkio departamento teigimu lėšų pakeisti visus vandens nuotekų vamzdynus nėra, tačiau tam nėra ir būtinybės. Mat, tokios gausios liūtys per metus būna vos kelis kartus. Tai galima ją stipriai labai išplėsti, išplatinti, sutvarkyti, pakeisti vamzdžius, ten gerokai didesnis, bet tai yra labai didelis investicijos ir paprasčiausiai. Aš manau, kad miesto kanalizacija galėtų sėkmingai šiaip susitvarko. Sostinės draudimo bendrovės jau pradėjo skaičiuoti nuo gausios liūties nukentėjusių įmonių bei gyventojų patirtus nuostolius. Pirminiais duomenimis jis siekia 200 000 litų. Didžiausia žala sostinėje buvo padaryta Vilniaus pietinio aplinkelio viadukui prie Gerosios Vilties žiedo. Draudimo bendrovės pirminiais skaičiavimais žala gali siekti iki 200 000 litų. Pernai vasarą vien dėl liūčių padarytų nuostolių buvo išmokėta apie 300 000 litų. Penkto kanalo žinioms Neringa Polkaitė ir Zdislavas Valcikovskis.